Labas rytas, video transliacijų mėgėjai. Šiandien su jumis būsiu aš, Sigitas Liaučius. Ir aš atstovauju kompaniją Avat Baltic. Tai yra obuoliuko kompanija, kuri rūpinasi visais reikalais susijusius su obuoliukų ženklu visame Pabaltijoje. Ir šiandien mes kalbėsim ne apie kažką kitą, o apie iPad. Ir kogi visgi jis skiriasi nuo visų kitų renginių. Tai prezentacijos tema Misija įmanoma iPad gimė todėl, kad iš tikrųjų mes gaunam įvairiausių klausimų, kalbant tiek su žmonėmis, tiek iš pardavėjų, gaunam, kad žmonės turi įvairiausių mitų, nuomonių apie iPad. Tai va, tai mes šitus šiandien mitus pasižiūrėsim, kai kurios paneigsim, pažiūrėsim, kas iš tikrųjų, kas yra kokie ir taip toliau. Tai va, prezentacija iPad nebūtų iPad, jeigu mes nevestumėm jos iš iPad. Tai yra, mes šiandien iš tikrųjų kabome ant wireless'o ir viską vedam ant wireless'o. Arba sėdim ant wireless'o, kiti žmonės sėdė ant fotelio, o mes ant wireless'o šiandien. Tai gerai, tai ir pradėkim. Tai kokių visgi nuomonių žmonės turi apie Apple? Aš nežinau, ar jums gerai matosi, bet aš jums pabandysiu paskaityti. Tai yra, na pavyzdžiui, viskas daroma tik tai per iTunes. Pavyzdžiui, neveikia flash, nėra USB, iPad tik dėl grožio, iPad uždara sistema, tai yra blogai, negalima įkelti video paprastai, dar vienas iš tokių mitų nesuderinama su Microsoft Office programomis. Na, gal paimkim vieną kokį mitą ir iš karto paneikim, o visus kitus pakeliui mes paneiksim. Tai yra neveikia flash. Iš tikrųjų, kas liečia flash, tai jau didieji gamintojai atsisakė irgi flash, bet visų pirma, Apple'as irgi pirmas atsisakė flash. Dėl ko? Praktiškai tai buvo dvi priežastys. Tai yra, šita technologija, kaip pati technologija yra, tai reiškia, jūs užvedat kažką tai su pelite ir kažkas tai vyksta jūsų ekrane, animuojasi ten ir taip toliau. Tai yra, šitam įrenginiai, mobiliam įrenginiai nėra su kuo užvesti pelite. Tai vienas punktas, o kitas punktas tai yra, kad flešas nežmoniškai greitai iškraudavo įrenginio bateriją. Ir kas tapo visiškai nenormalu ir neprotinga dėti flešą į įrenginį mobilų, kuris iškrauna bateriją per 2 valandas. Tai va, tai dvi pagrindinės priežastys. Na ir Apple nevertitos kainos, nes tai tik marketingas. Na, pasižiūrėsim šiandien, ar tik, iš tikrųjų tai tik marketingas, ar yra dar kažkas on top, kaip sakytų. Taigi, apie Apple ekosistemą. Sakykime, jūs matot, kad Apple produktų krepšelis yra labai nedidelis, palyginus su kitais gamintojais. Tai yra notebookai, tai yra desktopai, tai yra mobilus renginiai, tame tarp iPad'as, iPhone'as. Ne? Ir iš tikrųjų, galbūt nuo Steve Jobs'o laikų, Steve Jobs'as buvo pamišęs tą idėją sukurti, sakykime, sukurti tobulą produktą. Ir kai kažkada paklausė Steve Jobs'o, kas visgi yra Apple, jis atsakė, we are software company who makes beautiful hardware. Na, iš lotynų kalbos išvertus tai reikštų, mes esame programinės įrangos kompanija, kuri daro labai gražią geležį. Na, tai galbūt toksai trumpas apibūdinimas viso to, bet kas iš tikrųjų yra pats svarbiausias dalykas, turbūt manau visoje šitame reikale, tai yra, kad Apple kompanija daro pati ir programinę įrangą, ir geležinė dalį, kai pasiekoje įrenginiai yra ypatingai stabilus. Na ir kaip jūs žinote, pačioj pradžioje Apple turėjo tik tai stalinius kompiuterius ir po to tik tai nešiojimus, ir jie buvo naudojami muzikos industrijoje kaip ypatingai patvarus ir ypatingai stabilus įrenginiai. Na, ko pasiekoje ir dabar jau daugelis namų vartotojų vartoja Apple notebookus. Bet mes juos palikime, mes šiandien apie juos nekalbėsime. Mes šiandien kalbam apie iPad. Taigi, toliau, turiu keletą skaidrių apie, iš tikrųjų, apie geležį. Ir geležis iš tikrųjų yra nuostabi, nenuostabi, o tobula. Aš retai vartoju žodį tobulas, kai kalbu apie Apple, ir kai žmona manęs klausė, kaip aš atrodau, tai bet kaip suprantat, antrų atveju neturiu pasirinkimo. Tai iš tikrųjų, labai trumpai mes čia matome paskerstą iPadą
jo jūs tokia niekada nepamatysite, nes jis yra unibody, tai reiškia vientisas įrenginys. Nei baterija, nei kitos dalys yra jo nenuimamos. Čia kaip mes juokavom, sakom, kodėl kitos įrenginiuose yra nuimama baterija. Todėl, kad kai pastringa labai patogu, išimė bateriją ir perkraunį įrenginį. Tai čia tokių dalykų nereikia. Ir kas dar čia turbūt paminėtina, tai yra, kad aliuminis, tai yra iPad korpusas, yra įsodrinta spalva. Tai reiškia, jūs pakrapštę vinuku, nenutrinsit tos spalvos, kaip tai galėtumėt padaryti kituose įrenginiuose. Bet ką aš noriu pasakyti, dar kalbant apie geležį. Yra dar toksai dalykas, na, galbūt, sakykime, čia yra tai, ko visgi įdomus dalykas, tai yra smart coveris, na, protingas viršelis. Ir kokis galėtų būti smart? Tai gal yra jums kokių idėjų? Na, visų pirma, tai, kad jį lengva nuimti ir uždėti. Ir jis prilimpa būtent tose vietose, kur jums reikia. Kas dar galima, ką su juo dar galima daryti? Tai yra, jeigu man reikia rašyti, aš pasidedu šitą įrenginį taip, kad man būtų patogu taipinti taip. Jeigu aš noriu kažką rodyti, aš galiu pasidėti įrenginį taip ir aš tada sėkmingai rodu. Ir kas dar galėtų būti smart? Agi paprasta. Jeigu mes turim tokį vaizdą, mes atidarom kraštelį ir mūsų įrenginys vėl atsibunda labai greitai. Taip. Ir kas dar galėtų būti smart? Smart yra tai, kad vidinis sluoksnis šitoj smart coverio yra padengtas mikropluoštu. Tai reiškia, aš galiu dabar vat, prie pat jūsų nusivalyti pirštų antspaudus ir jų tikrai neliko čia ne vieno. Tai šitas principas turbūt ir yra karaliauja visam Apple, kad kažkiek, kažkur jie yra geresni už kitus. Tai yra, manau, pagrindinis dalykas. Tai va, tai judėkime toliau. Trumpai porą skaidrių apie geležį. Tai yra, pas jūsų iPad'e yra, pavadinkim, LTE palaikantis dažnis, tai reiškia, net šiai dienai net ir operatoriai nesiūlo jums tokios spartos, kokią spartą turi iPad'as. Sakykime, jeigu jūs naudotumėtės 3G ryšių arba, pavadinkim, jau mobiliuoju ryšių. Toliau, kas gal dar įspūdingo yra? Įspūdingo yra tai, kad šiame įrenginė yra paprastas pakroviklis, kas, sakykime, atrodo lyg iš tikrųjų jis paprastas, bet jis yra dvipusis, tai reiškia, jūs niekada nesumaišysit ir nenulaušit tos pačios jungties, kas yra labai lyg paprasta. Lygiai taip pat, tai yra 1000 ciklų baterijos garantija. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jeigu jūs kiekvieną dieną krausite iPad'ą ir tai darysite 3 metus, tai jums po 3 metų išliks ne mažiau 80% baterijos talpos. Aš tai skaitau, kad tai yra fantastika, tokie duomenys. Ir be to, šita baterija laiko 10 valandų. Aš manau, kad tai yra revoliucinis dalykas, todėl, kad galima dirbti beveik visą dieną. Na, nepriklausom, aišku, kokius darbus darote, bet jeigu labai apkrausit, manau, kad visos dienos neišdirbsit. Bet man niekada dar nėra nusėdęs iPad'as pakrautas iš vakaro, kad nuo ryto iki vakaro. Toliau, kas iš tikrųjų skiria iPad'ą, tai yra įspūdinga raiška. Čia jūs matote ir skaičiukus, sakykime, daugiau negu HDTV. Bet įspūdinga raiška jūs pamatysite tada, kai paimsite iPad'ą į rankas ir suprasit, koksaigi yra tas aštrus paveikslėlis matomas viduje. Dvi fotokameros su autofokusu, video stabilizavimu. Iš tikrųjų, įspūdinga vienam įrenginiai dvi fotokameros. Toliau visokie eina dalykai kaip FaceTime, tai yra galimybė skambintis tarp dviejų renginių, beje, tarp kitko kokybė yra kur kas geresnė negu Skype. Sakykime, mes su mama susiskambinam FaceTime vakarais arba ten tam tikrų metų ir taip tikrai su draugais ir taip toliau. Tai kasgi, vat ir viskas, ką mes šiandien kalbėjom apie geležį. Žinokit, net ir aš dirbdamas su Apple net nežinau, kiek megahercų ir gigahercų yra koksai procesorius ir koks yra įramas, nes tai yra visiškai nesvarbu, nes tiek antras, tiek trečias, tiek ketvirtas iPad'as veikia sėkmingai su operacinė sistema ir jums nereikia sukti galvos apie gigahercus ir megahercus. O iš tikrųjų, kas daro Apple ypatingai smagę,
iPadą ypatingą smagų, tai yra operacinė sistema, kuri veikia nepriekaištingai, mano manimu. Ir mes ją šiek tiek pasižiūrėsim, kogi visgi yra tokia ypatinga. Bet galbūt vienas iš tokių kertinių dalykų, tai yra tai, kad šita operacinė sistema atsinaujina pati. Kitaip sakant, jeigu jūs nusipirkote iPadą ir išėjo nauja operacinė sistema, jums užsidega tiesiog klaustukas, šauktukas, kad jau yra nauja versija, atsinaujinkit. Ko tikrai negalima pasakyti apie kitus gamintojus. Ir aš kiek esu matęs žmonių su kitais įrenginiais, tai jie vaikšto su tos dienos operacinė sistema. Todėl, kad, sakykime, operacinė sistema netinka jų įrenginiui, nebuvo atnaujinta ir sudėtinga atsinaujinti ir taip toliau ir taip toliau. Tai šitas dalykas iš tikrųjų yra paprastas. Tik kai Apple paspaudė naują operacinį sistemą, visi vartotojai perėjo prie naujos, visi programėlių vystytojai jau siūlo naujausiai operacinį sistemą įtinkančius programėlės ir visa kita. Tai yra tiesiog visa ta ekosistema sugalvota, aš manau, kad nepriekaištingai. Mes pasižiūrėsim, kokie dar yra. Na, ir aišku, legendinis stabilumas, legendinis intuityvumas, kas pasinaudoja Apple. Na, sunku tai papasakoti, bet labai lengva po to atskirti, kai paėmi kitą įrenginį. Na, paimkim, na, ruošdamas seminarui radau porą antraščių Lietuvos puslapiuose. Gal leiskit jums paskaitysiu. Kas ketvirta Android programėlė kelia pavojų naudotojų saugumui. Trečių šalių sukurtojus Android aplikacijų apstų saugumo skilių. Pasirinkai, va šita tai gera, pasirinkai Android, ruoškis kovai su virusais, tokia įkvėpinti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Visiškai nieko nenoriu pasakyti, bet noriu pasakyti apie tai, kad iš tikrųjų Apple kompanija ypatingai dėmesį skiria saugumui, ko vartotojas nemato, negirdi, bet iš tikrųjų taip yra. Na, čia tiems IT mylėtojams, kurie mėgsta skaidrės su daug teksto ir įvairių įmantrių žodžių, bet tame tarpe veikia ir VPN'as, ir daugelis saugumo, ir hardware encryption'as, ir taip toliau, ir taip toliau. Bet aš paprašysiu, papasakosiu jums liaudiškai. Iš tikrųjų susideda iš keturių dalių pagrindinis dalykas. Tai yra operacinės sistemos saugumas, toliau aplikacijų saugumas, turinio saugumas ir įrenginio saugumas. Tai operacinės sistemos saugumas reiškia, pati Apple kūrė, pati Apple pristato ir pati Apple patikrina su įrenginiais savo, kurių iš tikrųjų yra du. Na, trys, jeigu iPhone'ą imsim. iPhone'as, iPad mini ir iPad. Toliau, aplikacijos. Aplikacijos iš tikrųjų labai padarytos taip, kad paprastas, sakykime, vystytojas nepateks į Apple parduotuvę šiaip paprastai. Ta prasme, tam yra labai dideli kokybiniai reikalavimai tam, kad patekti į aplikacijų parduotuvę ir pardavinėti turinį arba siūlyti turinį nemokamai vartotojams. Iš tikrųjų, tas, jeigu labai trumpai, tai tos aplikacijos visos yra uždarytos savyje ir be vartotojo žinios negali kreiptis į kitas aplikacijas, kaip antai paimti jūsų kontaktus, išsiųsti kažkokiam tiem kontaktam kažkokius tai žinutės ir taip toliau ir taip toliau. Tai va, jos vadinamas taip kaip sandboxed, tai yra uždarytos savyje ir be abejonės jos yra priduodamas į Apple, Apple tikrina ir tik tai tada, jeigu tai nėra ten daug kokybinių reikalavimų tame tarpe ir turinio, kad tai nebūtų violent turinys, kad nebūtų smurtinis turinys ir daug dalykų techninių, jie patikrina, tik tada leidžia jums įdėti į aplikaciją parduotuvėlę. Ko nepasakysi apie kitus gamintojus? Aš net žinau, kad kažkada tai iš kitos aplikacijų parduotuvėlės jie tiesiog šalina programėlės, kurios ten aptinka. Kažkada skaičiau, kad 60 tūkstančių programėlių tiesiog buvo pašalinta kaip šiukšlės. Tas šiukšlės vartotojai siūsdavosi ir negalvodavo apie įrenginio saugumą. Turinys. Kas yra ypatingai svarbu, tai yra reiškia, kad šito įrenginio turinys yra apsaugotas ir subekapintas backupinimas į šiuo atveju į iCloud. Tai yra turinys, backupas yra sugalvotas būtent taip, kad jūs net nejausite ar nematysite, kaip tas backupas daromas. Tam, kad darytųsi backupas, jums reikia uždėti varnelę ir jūsų visos aplikacijos, nuotraukos, priklausomai ką jūs norit,
automatiškai backupinsis į šitą įrenginį. Tai vienas iš tokių, sakykime, įdomesnių dalykų. Tam, kad vyktų backupas, kas reikalinga? Reikalinga, kad jūs būtumėt namie, kad būtų išjungta šviesa ir kad jūs miegotumėt su žmona. Nu ne, iš tikrųjų reikalingi trys dalykai. Tai yra, kad jūs būtumėt prie wireless'o prisijungę, kad renginys būtų uždėtas ant pakrovimo ir kad būtų renginys užmygęs. Na, kitaip sakant, uždarytas, ar ne? Ne, kad jis neaktyviai veiktų. Ir jūs daugiau niekada gyvenime nepajusit, kad jums yra daromas backupas. Tai aš kaip perėjęs esu nuo kitų sistemų ir tiek Mac'e, tas backupas daromas taip, kad aš gyvenime niekada nejautau, kada jis daromas ir niekada negalvojau, kaip reikia man čia dabar pasidaryti jį ir kokiu paprastumu tai daroma, tai yra fantastika. Toliau dar yra saugumas, įrenginio saugumas. Sakykime, jeigu jūs jį pamestumėte ar kažkas tai atsitiktų, yra tokia, yra net aplikacija Find My iPhone, Find My iPad ir taip toliau Find My Mac. Galbūt aš ir iš karto ją parodysiu. Tai yra taip. Find My iPhone. Tai yra programėlė, kur jūs prisijungę su savo ID, matot savo visus įrenginius. Ir vat sekundėlę atsinaujins vaizdas. Ir vat pasididinu vaizdą ir matau, vat čia jums paslaptis, kur mes esam iš tikrųjų. Jis man rodo. Dabar įrenginiai. Kokie įrenginiai mano? Mano kompiuteris, mano iPadas ir mano telefonas yra čia. Ir kągi aš galiu padaryti su jais? Na, jeigu paspaudžiam telefoną, tai galiu, pavyzdžiui, pagroti garsą telefoną, jeigu, sakykime, aš jį pamečiau, neturiu galimybės pasiskambinti ir taip toliau. Jeigu aš jį pamečiau, yra lost mode, kur galit pasiųsti žinutę į tą įrenginį, būtent iš prisijungę iš bet kokio kompiuterio, bet ką, na, sakykime, jūs pametėt savo iPadą, galit nusiųsti žinutę, kad labas, grąžink iPadą ir tau nieko nebus. O jeigu jūs negražinat, tada galit pasiųsti žinutę kokią nors jau labai negražiai, ar ne? Nu, kažkaip ramiau ant širdies, ar ne? Bet kas dar turbūt svarbiau yra, tai yra Raise iPhone arba Raise iPad ir taip toliau. Tai yra, jūs nusiunčiat Poison Pillą, pavadinkim jį, Poison Pillų, nusiunčiat kodą, kai tas renginys prisijungs prie wireless'o, o jis kažkada tikrai prisijungs, jūsų duomenys visi užkoduoti ir ištrinti. Asmeninį, tai reiškia tiek elektroninio pašto prieigos, absoliučiai viskas. Kitaip sakant, tam žmogui reikės dar kažkiek tai pasikrapštyti, kad jį pakelti tą, bet jis pakelti tą įrenginį gali pakelti visiškai nuo nulio, nuresetinės absoliučiai viską. Tai aš manau, kad tai yra įspūdinga, dėl to turbūt dauguma verslų irgi galvoja tik tai apie įrenginius su tokiais saugumo parametrais. Na, ir grįžkim prie prezentacijos ir tęskim toliau. Taigi, iCloud. Pradėjau kalbėti apie iCloud. Tai iš tikrųjų debesis, ar ne, kur žmonės liktai galvoja, kad tai kažkas tai stebuklingo ir kažkas tai ten turi vykti kažkur toli. Bet iš tikrųjų tai labai paprastas servisas ir iš tikrųjų labai paprasta naudot. Ir iCloud apima čia įvairiausių dalykų, tame tarpe iTunes ir taip toliau. Mes pasižiūrėsim keletą iš jų. Taigi, iTunes debesise yra iTunes Match. Tai reiškia, jeigu jūs nusipirkote arba įsigijote kažkokį tai aplikaciją ar dainą ar albumą, yra galimybė naudoti iTunes debesise. Tai yra, reiškia, visos jūsų turinys sinchronizuojasi tarp tų įrenginių, kuriuos jūs turit, kurie yra surišti su jūsų Apple ID. Tai yra atsakymas dar ir grįžtama prie vieno mito, kodėl viskas daroma per iTunes. Visų pirma, tai ne viskas daroma per iTunes, o visų antra, tai yra tam, kad išlaikyti struktūrą. Na, jeigu jūs įsivaizduokit, nusipirkot savo kažkokį tai dainą ar albumą iTunes, jis turi tam tikrą vietą atrasti ir kitam įrenginį. Tai reiškia, kad jums nereiktų ieškoti tiek vienam įrenginį, tiek kitam, jūs žinosit, kad ta struktūra yra viena ir kad jums labai paprasta naudotis. Kai aš pripratau prie iTunes, tai iš tikrųjų tapo neatsiejama mano įrankiu, aš dažnai naudojuosi. Ir iTunes Match, tai yra tokia paslauga, susijusi su muzika, kur leidžia jums turėti muziką
Na, jį daugiau apima, jūs galite įsikelti ir savo muziką, ir tada ta muzika sinchronizuojasi tarp jūsų įrenginių. Ten yra mėnesinis, metinis, man atrodo, mokestis. Bet kas dar yra įdomu, tai yra, kad jeigu jūsų failas, sakykime, kokybė dainos buvo, sakykime, vienokia, tai iTunes Match jį suranda tą dainą, padaro jį aukštos kokybės, jeigu dabar prisimenu tiksliai 256 spaudimas bitrate, tai va, ir jūs jau galite ją parsisiųsti. Na, galbūt tiesiog parodysiu, išeinu į savo muzikos sakykim, katalogą. Ir matote, na, pavyzdžiui, čia albumas, kuris yra debesyje, mato debesėlį, tai reiškia, jis lokaliai pas mane vietos neužima, bet aš jį bet kada galiu parsisiųsti arba klausyti, paleidęs vat, iš čia lokaliai. Tai, na, manau, kad įspūdinga, kad jūs galite turėti savo visą biblioteką kažkur tai ir jos neturėti lokaliai, tuo metarpe ir gali turėti ir lokaliai. Jeigu aš ištrinsiu vėl albumą, tai jis nedings debesyje. Na, įspūdinga, aš manau, kad įspūdinga sistemėlė. iTunes Match. Grįžkime toliau. Taigi, kas dar yra svarbaus ir įdomaus, tai yra PhotoStream. Tai reiškia, kad aš nufotografavęs vieną vaizdą vienam įrenginį, aš galiu jį sėkmingai pamatyti kitame įrenginį iš karto, arba po kelių sekundžių ar minučių, priklausomai, ką jūs ten fotografavot ar filmavot. Taip pat pasidalinti su kitais ir taip toliau. Na, tai yra labai smagu. Tai yra labai smagu iš vartotojo pusės, tai yra, kad aš nufotkinau, man nereikia galvoti iš tikrųjų, kurio įrenginio aš nufotografavau ir taip toliau. Taip, kaip vyksta programėlių sinchronizacija lygiai taip pat, aš manau, kad pati visa sistema sugalvota ypatingai paprastai. Kodėl? Todėl, kad jūs turite Apple ID prisijungimą prie Apple visų sistemų. Jūsų yra vienintelis autentifikavimas Apple ID. Tai yra, reiškia, jeigu jūs esat nusipirkę arba parsisiuntę nemokamai įvairiausių programėlių, jos amžiams yra jūsų. Tai reiškia, jeigu aš nusipirkau kažkokią programėlę ir ją ištryniau, aš ją galiu vėl atgal įsikelti, nuėjęs į savo Apple ID settingus ir matęs, yra ten visas sąrašas purčiais programėlių, aš galiu vėl ją įsikelti, jeigu man trūksta vietos ar kažko, tai aš galiu vėl ištrinti, įsikelti ir taip toliau. Pasiemu kitą įrenginį, šitą, sakykim, išeis naujas iPad'as, aš norėsiu naujo iPad'o. Pasiemu absoliučiai visą turinį, aš galiu vėl atsisiųsti, nes tai yra mano visiems laikams. Man nereikia jokių įrodymų kodų turėti, serijinių numerių ir taip toliau, ir taip toliau. Tai manau, kad labai, labai patogu. Kas dar iš vienas tokių patogesnių dalykų, kur, sakykim, aš matau žmonės vaikšto, žinot, su tokiam darbo knygom, vaikšto į susirinkimus, rašosi į jas, o po to niekada gyvenime jų nesiverčia. Tai aš mečiau darbo knygas per petį ir vaikštau dabar su iPadu tik tai, todėl, kad man žymiai yra paprasčiau. Visų pirma, dėl nautų rašymo, tai aš užsirašau nautus į iPadą, automatiškai jie atsiranda mano iPhone'e, automatiškai atsiranda mano kompiuterį. Kas yra beprotiškai patogu, aš pakoreguoju kompiuterį savo nautus, viskas pasikoreguoja iPad'e ir taip toliau. Absoliučiai visi trys renginiai bendrauja tarpusavyje ir man nieko nereikia daryti. Aš gaunu naują telefoną elektroniniu paštu, aš jį sakau save to my contacts, jėmu telefoną ir skambinu to kontaktu. Tai yra fantastika. Tai, na, tiesiog tai yra džiaugsmas dirbti su tokia sinchronizacija. Ir be to aš galiu, grįžkim prie tos skaidrės, na, tiek to. Be to aš galiu rasti savo nautus bet kada ir bet kada, išsivesti, pavyzdžiui, datą susitikimo kažkokią tai, ar kažkokią tai 2010 metų, ką kalbėjau susitikimo metu, aš galiu rasti tenai ir pasižiūrėti. Tai tikrai geriau negu nešiotis, pavyzdžiui, tada dar 2010 metų darbo knygą. Na, ok, judėkime. Kas iš tikrųjų Apple daro išskirtiniu, tai yra App Store. Tai yra turinys įvairiems dalykams, įvairiems sakėms, darymams jūsų ir tai, ką jūs norite daryti.
kokiegi, nenoriu labai nukautuoti jūsų čia skaičiais, bet tai yra daugiau nei 50 milijardai parsistų aplikacijų. Na, skaičiai yra nežmoniški, bet tai, ką galbūt reiktų jums galbūt užfiksuoti, tai yra, kad yra virš 800 aplikacijų vien tik tai ant iOS, skaičiuojant iPadą ir iPhone'ą, ir virš 300 tūkstančių aplikacijų vien tik tai iPad. Beje, aplikacijos iPad ir iPad mini tinka identiškai, tai yra viens prie vieno, ko nepasakytumėt apie kitus įrenginius, kad mes apie tai galbūt šiek tiek kalbėsim. Palikim jos šitą temą šiek tiek vėliau. Bet, kas visgi iš tikrųjų yra labai įdomu, tai yra galbūt keletą skaičių apie App Store. Tai va, kasgi ten, koks ten turinys yra. 21% yra žaidimai, 56% yra nemokamos aplikacijos, tai čia dar tas pats mitas, kaip sakant, kad viskas yra mokama. Įdomu tai, kad kiekvieną dieną atsiranda 850 tūkstančių aplikacijų. Įsivaizduokit, manau, gyvenimo neužteks tam, kad išbandyti kiekvieną aplikaciją, dėl to turbūt yra ten reitingai ir visa kita, bet tai yra pati didžiausia aplikacijų parduotuvėlė. Ką tai galėtų reikšti jums kaip vartotojui? Tai reiškia, kad turinio, tai, ką jūs galite turėti, ką daryti, yra daugiausia. Tikrai daugiausia. Taip, tai galbūt ilgai negaisdami mes nueisim ir parodysiu keletą programėlių, kokios yra įdomesnės tos programėlės, visų čia turbūt neįmanoma išrodyti. Bet dar pasižiūrėkim į tokį vieną mitą, kur mes turėjom, kad iPad yra nesuderinamas su dokumentais Microsoft Office'u. Sakykime, Microsoft Office'o atitikmuo Apple sistemoje yra Pages, aš naudoju Pages. Va čia, pavyzdžiui, skaitėmės su sunum paskutinį, mokinome skaityti. Taip, tai yra, jeigu aš noriu kokį nors failą išsiųsti, arba lygiai taip pat atsidaryti, aš galiu jį atsidaryti arba išsiųsti keliais formatais. Tai yra Pages, tai yra PDF, aš nežinau kaip kompiuterėse dabar, bet PDF sukurt šiek tiek reikėdavo tenai turėti trečių šalių programinį įrangą ir taip toliau, o čia paprasta. Ir lygiai taip pat aš galiu šitą failą nusiųsti Word formatu. Tai mitas, kad neatsidaro Microsoft Office dokumentai, tai yra iš tikrųjų mitas. Toliau, jeigu aš įvesiu Apple paieškoje žodį Documents, Apple parduotuvėliai, App Store, apie ką mes kalbėjom, aš rasiu kairiai pusėje kampe, jūs matot, 1296 yra rezultatai, tame tarpe, jeigu aš pasirinksiu pagal kainą, pasakykim, free, pasirinksiu free, tai yra nemokamai, aš turėsiu galimybę redaguoti dokumentus su 647 programėlėm, na ir jūs galėsit rinktis, kurią tik tai, kurį jums širdis tik tai geidžia. Taip, kasgi dar yra įdomaus Apple programėlėse. Viena iš tokių programėlių, įdomesnių, paprastesnių yra iBooks. Tai yra knygų skaitimo programėlė. Labai trumpai apie ją. Kaip jūs matote, šiuo atveju matote mano visą lentyną, įvairiausių knygų, parsisistų, nusipirktų ir taip toliau. Bet, na, sakykime, paimkim Andriaus Tapino Vilko valanda, aš turiu, pavyzdžiui, nusipirkęs. Kasgi įdomaus su šito knygų skaitimu? Tai yra galimybė skaityti knygą kaip paprastą knygą. Toliau, aš galiu daryti daug dalykų, ko negaliu daryti paprastą knygoje. Tai yra, pavyzdžiui, didinti fontą. Taip, didinti, mažinti apšvietimą. Netgi jeigu aš skaitau naktį, man nereikalingas apšvietimas, aš galiu pasidaryti apšvietimą visiškai tamsų, tai yra, kad man nebūtų švietimas į akis. Galiu pasidaryti sendintą variantą, tokį vat galim palikti. Bet kas dar įdomiau, tai yra, kad aš galiu ieškoti visoje knygoje.
absoliučiai belenkokio dalyko ir tai daryti labai paprasta. Nu, pavyzdžiui, vilkas, aš parašysiu, vilkas. Mhm. Ir man atsiranda visi puslapiai su žodžiu vilkas, arba jeigu aš rašyčiau daugiau paieško žodžių, būtų daugiau. Ir aš galiu eiti iš karto tiesiai į tą vietą ir sužinoti, kada, pavyzdžiui, pirmą kartą knygoje yra žodis vilkas. Ir dar įdomiau, jeigu aš, pavyzdžiui, nežinau, ką reiškia žodis vilkas, arba aš skaitau anglų kalbos knygą, skaitau apie vietą, kurios nežinau, aš galiu, pavyzdžiui, iš karto eiti search Wikipedia, tiesiai iš knygos. Pavyzdžiui, iš karto, pavyzdžiui, sužinoti, kas yra vilkas, ar ne? Ir lygiai taip pat grįžti arba paieškoti webe tam tikrų vietų ir taip toliau, ir grįžęs toliau skaityti knygą. Tai yra nepaprastai patogu dirbti su knyga. Tai yra toksai revoliucinis dalykas, ką galima iš tikrųjų daryti su knyga. Be to, čia turbūt galima ir rašyti ir notus, pasižymėti, kad čia, ten, nežinau, kad čia yra svarbi vieta, sakykime, ir po to savo nautus aš matysiu, sakykime, lygiai taip pat aš matau visą turinį, matau bookmarksus, tai būčiau, jeigu užsidėjęs vėliavėlės, kur man reikia, lygiai taip pat matau nautus, pavyzdžiui, ir iš karto aš matyčiau čia visus savo, sakykime, pastabas, ir iš karto vėl paspaudęs vienu mygtuku, aš galiu vėl eiti į tą pačią vietą, pasirašyti knygoje svarbiausias vietas ir tik tai jas skaityti. Toliau dar turbūt yra visokios galimybės, kaip dalintis ir taip toliau. Tai iš tikrųjų galimybė turėti minimum, nežinau, ne minimum, čia, nežinau, kokią tūkstantį knygų, manau, galėtume drąsiai čia susikelti. Tai mes čia kalbėjom iš tikrųjų apie paprastąsias knygas. O dar yra aibė vadinamų nepaprastųjų arba, sakykime, ateities knygų, pavadinkim, ar ne, kuriuose yra audio, video ir taip toliau, ir jų yra jau lietuviškų, ir yra angliškų, ir įvairiausiam kalbom. Bet galbūt parodysiu, iš kur knygos kaip atsiranda. Yra turbūt keli būdai, tai yra visų pirma naudoti Apple parduotuvėlę, jeigu paspausčiau žodį store, ar ne, tai aš pereičiau į Apple parduotuvėlę ir galėčiau, na, va, pavyzdžiui, nesenai Beta išleido knygą. Ir atrasčiau čia įvairiausių knygų lietuvių kalba. Kitas būdas yra puslapiai, kurie yra, sakykim, biblioteka, pavyzdžiui, vienas yra toksai, yra švietimo ugdymo plėtotės centro puslapis, kur yra, pavyzdžiui, vien tik tai dabar nusipirkę iPadą, gali turėti plus 100, apie 100 čia yra knygų nemokamų lietuvių kalba. Na, pasižiūrėkim, pavyzdžiui, na, kad ir, nežinau, Robinzonas Krūzas, ar ne? Beje, čia knygas galima dar klausyti ir MP3 formatu. Robinzonas Krūzas, kokiu greičiu atsiranda ta knyga jūsų skaityklėje? Atsidarom tą knygą, tiesiog spaudžiam Open in iBooks. Ir mums akimirksniu atsidaro ta knyga ir galima skaityti, va, dar matosi, šiek tiek raunasi. Mhm. Ir vat ir vėl mes turim knygą Robinzonas Krūzas. Na, tai yra beprotiškai patogu, aš manau, turėti tiek knygų, bet to jas galite ištrinti, po to vėl parsisiųsti ir taip toliau. Ir dar aibė yra visokių tarptautinių bibliotekų, kaip, pavyzdžiui, Gutenbergo biblioteka. Gutenbergo biblioteka yra 40 tūkstančių knygų, nueinat, atsisiunčiat ir skaitot. Aš taip, pavyzdžiui, neįsivaizduoju geresnio instrumento, kaip mokytis anglų kalbą, kaip būtent iPad. Todėl, kad čia yra integruotas žodynas, skaitimai ir visa kita, ir aibė programėlių. Kas iš tikrųjų dar Apple daro įspūdinga, tai yra jos kelios programėlės susijusios su video redagavimu ir su audio redagavimu. Taigi, su video redagavimu, kokiegi programėlė? Programėlė yra, labai trumpai aš parodysiu, kokios yra tiesiog galimybės. Programėlė vadinasi iMovie. iMovie programėlė yra skirta kurti įvairiausiams video rolikams, juos redaguoti ir
labai greitai tą visą tai galima padaryti. Vietoj to, kad daryti šimtai nuotraukų iš renginio kažkokio, tai ar kažkokio įvykio, aš dabar darau mažą video filmuką, kurią sukeliu kertinės nuotraukas, nes tai yra padaryti ypatingai paprasta. Žiūrėkit, pavyzdžiui, na, aš čia tiesiog atėjęs pradėjau kurti tokį filmuką apie prezentaciją web seminaruose. Ir ką man reikia padaryti? Čia yra toksai vadinamas trailerio kūrimas. Tai reikia man įfilmuoti arba išsirinkti jau iš įfilmuotų pas mane esančių iPad'e filmų tam tikras vietas, arba, sakykim, vat, pabandykim tiesiog vat, gyvai įfilmuoti live. Pamatysite, kokią mes šiandien naudojam stebuklingą įrangą pirmą kartą gyvenime. Tai yra, na, pavyzdžiui, mes naudojame vat, kėdę kaip fantastišką įrankį. Vat, ir mes įfilmavom. Ir tas vaizdas, matote, nukrito į vaizdą antrame langelyje. Na, dabar man reiktų įfilmuoti dabar kitą vaizdą. Na, pavyzdžiui, aš pasirinksiu šitą, sakykim, lentą. Sakykim, taip, kaip nors. Ir dabar padidinu garsą. Ir tiesiog parodau, ir toliau reikia čia įfilmuoti ir sukurti savo užrašus, bet parodau tiesiog, kaipgi atrodo tas filmukas. Na, įspūdingi filmukai gaunasi per 15 sekundžių. Jeigu jūs įsivaizduojat, kiek reikėdavo ir kokios įrangos sukurti analogišką filmuką prieš keletą metų, tai jūs paklauskite žmonių, kurie jos kūrė. Dabar visą tai galima daryti su viena programėle ir su vienu iPadu. Tai yra, manau, revoliucinis dalykas. O dar vieną programėlę parodysiu, kur po kurios pristatymo mano draugas Londone turėjo įrašų studiją, įrašinėdavo muzikantus ir taip toliau. Ir po to sakė, po to jis uždarė tą įrašų studiją ir užsiėmė kitais dalykais, nes dabar kiekvienas žmogus turintis iPadą arba, sakykime, Mac'ą gali įrašinėti įvairiausią muziką ir kurti ir daug dalykų. Ta programėlė vadinasi GarageBand. Ir tokių programėlių yra ne viena, bet GarageBand yra legendinė. Tai yra garažo grupė, sakykime, kurioje na, čia yra įvairiausi. Iš tikrųjų yra labai nesudėtinga, bet yra įvairiausi audio takeliai, yra instrumentų rinkiniai, styginiai, gitaros, klavišiniai, įvairiausi būgnai, taip pat mikrofonas, įdainavimas ir taip toliau. Ir tikrai YouTube įvedė GarageBand, rasite daug įrašų, kaip žmonės groja su iPadais ir ką ten daro. Bet iš tikrųjų labai paprasta naudotis, na kad ir, pavyzdžiui, aš turiu čia naistyginių. Aš nežinau, ar jums girdisi, bet tai yra tam tikrus aš atlieku judesius, vat, tam tikras natas spaudžiu. Labai paprasta išsirinkti įvairiausių instrumentų, tame tarpe galite išgirsti, kaip skambėjo klavesinas ir įvairiausių. Daug įvairiausių skaitinių tame tarpe, jeigu jūs kada nors ant iPad'o atsiversit National Geographic, tai tikrai nebekils klausimų, kodėl jums reikia iPad'o. National Geographic, pavyzdžiui, aš turiu, aš manau, kad jūs čia nepamatysit to vaizdo, kurį aš matau aš, ant šito super iškaus ekrano, fantastiškos raiškos paveikslėliai, įvairiausi straipsniai ir taip toliau. Na, mėgautis National Geographic, tai man tapo vienas iš hobių, dabar laukiu kiekvieno numerio, labai daugiau nepasakosiu, tiesiog išbandykit. Dar viena iš kelių mitų, tai yra, kas versle, sako, kad su iPad'u negalima niekur prisijungti, kad iPad'ui reikia tenai atminties kortelių ir taip toliau. Aš galiu parodyti taip pat, kaip aš prisijungiu, yra tokia programėlė Remote Files. Aš su ja prisijungiu
pavyzdžiui, prie namų 1 terabaito disko. Šiuo metu, at kaip tik tą ir darau. Na, pavyzdžiui, čia yra mano namuose 1 terabaitas disko, aš galiu sėkmingai prisijungti, lygiai taip pat aš galiu prisijungti prie bet kokio išorinio disko ir netgi, sakykime, nežinau, eiti į katalogą Music, Relax Music ir kažkokį tai, pavyzdžiui, pasileisti dainą, kur iš karto. Tai tiesiog paprasta ir nesudėtinga ir tikrai nėra taip, kad yra uždara Apple sistema ir tikrai daug galimybių ir daug visokių dalykų yra. Na, aš netgi galiu prisijungti prie Windows telefono, Windows kompiuterio. Galbūt tai ir parodysiu taip pat. Na, tai jeigu aš norėčiau prisijungti, pavyzdžiui, prie kokios nors buhalterinės programos ar prie bet kokios kitos, aš įsivedu į paieškos lauką. Pocket Cloud yra programėlė. Pocket Cloud. Ir aš jungiuosi prie terminalų ir visų kitų dalykų, naudodavęs VPN'us, saugius protokolus. Na ir turbūt matot kažkur matyta aplinka, start mygtukai ir taip toliau, Excel'io failai ir visa kita. Tai galimybės iš tikrųjų beribės. Čia kaip vienas man pasakė žmogus po vienos prezentacijos, sakė, nu, iPad'o panaudojimo klausimas, tai yra tik tai tavo vaizduotės reikalas. Jeigu su vaizduotės šiek tiek sunkiau, tai ir su iPad'u turbūt bus sunkiau. Bet, ką aš noriu pasakyti, kad jeigu jūs sugalvojat, kad, pavyzdžiui, na, reikėtų, kaip galėčiau aš tenai kokį nors failą padaryti arba persikelti kažkur, greičiausiai, kad taip jau yra sugalvota ir jums reikia tik pasieškoti Apple parduotuvėlį. Todėl, kad absoliučiai visi turinio gamintojai visų pirma bando patekti į Apple parduotuvėlį. Kodėl? Todėl, kad visų pirma jiems yra paprasčiau kurti ant Apple platformos. Dėl ko? Dėl to, kad yra du įrenginiai realiai, arba iš tikrųjų yra vienas. Ir viskas. O tuo tarpu, jeigu jūs kurtumėt ant daugelį kitų platformų, tai jums yra aibė įrenginių, ant kurių reikia ištestuoti savo programėlę ir tik tada ją paleidinėti, sakykime, į App Store ir taip toliau. Dar viena iš programėlių, kurį aš norėjau parodyti, tai yra galimybė greitai ir paprastai persikelti video failus. Tai yra, pavyzdžiui, aš naudoju AV Player HD, turbūt yra jų ne vienas. Bet kas man patinka šitoje programėlėje, kad ji valgo visus įvairiausius failus, belie kokį gali kelti ir plus persikelia bevėlių būdų. Apskritai, aš jau iPad'u jungiu tik laidui, tik tai krovimui. Nes nėra prasmės turėti mobilų įrenginį ir jungti prie jo ten įvairiausius priedus, kaip antai CD-ROM'ą ir taip toliau. Tai sakykime, permetimas ypatingai paprastas. Aš nuėjau pas kažkokį draugą, pamačiau kažkokį tai video roliką, sakau, duok man jį. Nepriklausomai tai ar Windows'inis kompiuteris, ar kažkoks tai kitoks kompiuteris. Aš galiu persimesti, tam nieko nereikia, tik mes turim būti tam pačiam Wi-Fi. Ir kas keisčiausia, kad čia labai greitai vyksta. Na, čia vienas iš mano sūnaus kažkokių filmukų. Kaip matot, iš vis praktiškai be jokio stabdymo, turbūt greičiau negu paprastam kompiuterį viskas vyksta. Ir kas įdomiausia, kad jeigu girdėjot tokį garsą, tai žinokit, tie, kurie turi taip padus ir nežinot, kaip tai padaryt, yra galimybė nufotografuoti ekrano vaizdą, bet kurio momentu, kad ir šitą vaizdą aš galiu nufotografuoti. Tai yra paspaudęs namų ir išjungimo mygtuką vienu metu, aš galiu absoliučiai bet kokį vaizdą filmuoti ir fotografuoti. Tai kurgi tas vaizdas mano pasidėjo ir pažiūrėkim. Taip, pavyzdžiui, aš buvau filme, sugalvojau, kad man reikia nufotografuoti šitą kadrą ir tai sėkmingai padariau. Taip pat lygiai sėkmingai nufotografavau savo namų ekraną. Čia, jeigu jūs suprato, čia yra nuotraukos. Gerai, grįžtam į iPad'ą ir judam link prezentacijos pabaigos. Ir aibė įvairiausių programėlių,
turbūt nerasi žmogus, kuris naudoja vienodas programėlės. Kas dargi iš tikrųjų įdomaus yra iPad'e įdėta? Tai yra Siri, tai yra balsų valdomas asistentas. Daug įvairiausių juokelių su tuo susiję, bet diktavimas anglų kalba, manau, jau yra pakankamai rimtas. Ir aš, sakykime, kai kada žinutės diktuoju anglų kalbą, o jis pats atpažįsta ir man užrašo tekstą, man reikia tik tai tam tikrus žodžius pakoreguoti. Kas dar yra svarbu dešiniai šitą ikoną, kurią jūs matot, tai yra kiekvienam iPad'e yra įdiegta galimybė naudoti žmonėms su regėjimo negalia, su tam tikrais, sakykime, fiziniais sutrikimais. Pavyzdžiui, iPad'as yra vienintelė planšetė, kurią gali naudoti visiškai aklas žmogus. Tai yra įjungęs tam tikrą funkciją voiceover. Tai yra, reiškia, kiekvieną paspaudimą piršto, kiekvieną, kur aš esu, jums sako, balsu skaito žinutės, žinučių tekstą, absoliučiai meniu punktus ir visa kita. Na ir daug įvairiausių dalykų, kaip kontrasto prisitaikymai ir iPad'as yra pritaikomas su daugeliu ir brailio rašto mašinų ir visa kita. Tai iš tikrųjų tokia revoliucinė technologija tiems žmonėms, kurie turi tą negalę. Tai aksesuarai. Aksesuarų turbūt yra begalė, šimtai tūkstančių įvairiausių aksesuarų, bet aš galbūt parodysiu keletą iš jų. Vienas iš tokių smagiausių aksesuarų tai yra bevielio transliavimas, vadinasi Apple TV. Tai yra dėžutė su valdymo pulteliu, kainuoja 389 litai, kuri jungiasi prie bet kokio televizoriaus per HDMI jungtį arba prie įvairiausių projektorių, per išplėtimus yra HDMI perėjimas į VGA ir taip toliau. Ir leidžia jums transliuoti bet kokį vaizdą bevieliu būdu. Labai paprasta, bet labai smagu. Ir labai, labai, parodyti nuotraukas, parodyti prezentaciją. Šiandien mes irgi esam bevieliu būdu. Tai yra, reiškia, aš galiu būti išeiti jums iš kadro ir toliau rodyti prezentaciją ir daug įvairiausių dalykų. Bet kas dar yra svarbu, kad jeigu jūs yra, sakykime, įmonėje ar kažkur tai yra, sakykime, Apple TV numestas, jūs ateinat lygiai taip pat su Mac kompiuteriu, galite bevieliu būdu rodyti prezentaciją, nereikia jungtis laidų, ieškoti po stalu ir taip toliau, ir taip toliau. Aš galiu perduoti vaizdą, garsą. Plius dar pas Apple TV turi ten daugelį aibę funkcijų, jūs galite tenai nuomotis ir pirkti filmus, muziką ir taip toliau ir be pabaigos. Taip, tai kas dar iš tokių įdomesnių? Bevielis spausdinimas, sakykime, jeigu norit sužinoti savo pulsą, užsidėdat ant rankos ir nešiojat Bluetooth šitą priedą ir žinot savo pulsą, spaudimą ir taip toliau. Bevielės svarstyklės, markoveriai, bevielis namuose apšvietimą galite reguliuoti bevieliu būdu. Vieną kampą padaryti, pavyzdžiui, mėlyną, kitą žalę ir taip toliau ir taip toliau. Klaviatūros, muzikos instrumentų pajungimas, visokie įvairiausi screensaveriai. Aibė aksesuarų. Dabar rezumuojant, aš turiu tokį vieną skaidrę, kodėl visgi aš rinkčiausi Apple iPad. Tai yra, jeigu jūs nuspręsit rinktis planšetę, tai jūs rinksitės, jeigu rinksitės Apple, tai jums reikės įsirinkti iš dviejų renginių. Tai yra arba iPad mini, arba iPad. Kur turinys identiškas tinka tiek tam mini, tiek iPad. Jeigu jūs nuspręsit rinktis kitą platformą, tai jums reikės apgalvoti, kokį jūs norit iš mažiausiai 200 renginių. Tai yra, ne tik tai sakykime, galvos skausmas jums kaip vartotojai, bet jūs dar iš tikrųjų gausit aibę problemų susijusių su turiniu. Nes be to, kad jums reikės išanalizuoti visus gigahertzus ir megahertzus, įstrižainis pločius ir visa kita, ar jums reikia 5 colių įstrižainės, ar jums reikia 7, o gal 7,5, o gal 8, o gal 9 ir 10, o gal 11 ir taip toliau. Plius dar turėsite tokių nematomų bėdų, kaip antai, kad, sakykime, jūsų mėgstama programėlė neveiks ant jūsų įrenginio arba negausit jos niekada atnaujinimo, nes tam, kad, kaip minėjau, padaryti
programėlė ant daug įrenginių veikiančia nepriekaištingai, reikia daug testuoti, o to, sakykime, patestuoja, sakykime, programėlių vystytoje pagrindinių įrenginių ir taip toliau, ir taip toliau. Toliau, ką jūs gausite Apple sistemoje? Gausite Apple parduotuvėlę su aibė turinio. O kitoj pusėje aš net nepavyko man rasti, kiekgi to turinio yra ir koksgi jis iš tikrųjų yra. Tai net ir negaliu labai pakomentuoti, bet tikrai yra turinio mažiau ir jis nėra toks kokybiškas. Kaip minėjau, dėl priežasčių, kad vystyti programėlės paprasčiau yra ant Apple platformos. Toliau, ką jūs gausite? Gausite nepriekaištingą programinės įrangos ir geležies darbą. Tai yra garantija. O kitoj pusėje sužinosi tik pasinaudoja. Kaip gerai veiks, sužinosi tik tai pasinaudoja arba išbandė. Na, tokį kaip ir katė maiše. Ir plus dar saugumas bus kitoj pusėje jūsų rūpestis. Na, iš tikrųjų, mes čia vis prezentacijoje kalbėjom apie saugumą, gal nebegrįšim prie jos. Bet saugumas iš tikrųjų bus jūsų rūpestis, todėl kad tai yra atvirų kodų platformos ir taip toliau. Tai netgi, ir jeigu pasirinksit visiškai kitą ženklą negu Apple, tai tikrai nebus blogai, bet jūs netgi, turiu tokį tyrimą, jausitės mažiau laimingas, mažiau džiaugsmo jums bus iš viso to turėjimo. Tai mano atsakymas, kodėl Apple iPad, aš savo atsakiau, kodėl aš Apple iPad ir naudojusiu ir pats pardavinėjau, nes tai yra kokybė. Tai yra kokybė įvairiuose aspektuose. Tai pradedant programinį įrangą, geležim ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, kaip čia vienas žmogus pasakė, kai ta kaina pasimiršta, kur iš tikrųjų nėra tokia tiek aukšta, kad įsivaizduoja, kaip kai kurie įsivaizduoja, tai kokybė džiaugsitės kiekvieną dieną. Tai to aš jums ir linkiu. Ir dar turbūt mes turime klausimų. Klausimai susijusi su iPad. Sveiki, girdėjau, kad Apple nėra virusų, kam tada reikalingos antivirusinės? Na, aš irgi girdėjau, kad Apple nėra virusų ir tikrai nėra tų virusų. Tai aš antivirusinės iš vis nereikalingos, aš niekada nedegiau ir nei Mac'e, nei iPad'e, nei iPhone'e jokių antivirusinių aš net ir nesiūlau dėktis. Kaip žiūrėti filmus internete tiesiog, nes neveikia flash playeris? Na, mes apie flash technologiją kalbėjom, kad tai yra praeities technologija, tai yra visiškai netinkama mobiliems įrenginiams, bet iš tikrųjų yra, jeigu įvesit Apple parduotuviai flash, kokios nors paieško žodį flash ir taip toliau, jūs rasite aibę programėlių, kurias galima bus naudoti ir žiūrėti flash turinį. Toksai iškreiptas būdas, bet iš tikrųjų yra įmanoma. Tai va, jūsų už ar prieš jailbreak? Aš tiesą sakant, nesu jailbreak žinovas, bet aš manau, kad jūs prarandat tam tikrą dalyką, tai yra turbūt operacinės sistemos atnaujinimus ir taip toliau. Aš manau, aš asmeniškai būčiau prieš, todėl kad man patinka visa ta ekosistema, ką Apple siūlo ne jailbreakinus. Bekupas darosi tik tai, kai jis miega, kodėl nėra real-time sinchronizacijos į debesį, kaip kitose renginiuose. Na, aš nematau problemų šitoje vietoje visiškai, kodėl reikėtų tos real-time sinchronizacijos šiuo metu. Tai man žymiai smagiau žinoti, kad backupas darosi ir apie tai nebegalvoti daugiau niekada. Tai va, o kai reikės, aš jį išsitrauksiu. Taip, na čia yra klausimas, kuogi visgi skiriasi vieni nuo kitų. Na, jūs turbūt rasit internete palyginimus ir šiandien turbūt visa prezentacija buvo papasakoti apie tai, kuogi iPad yra ypatingas. Kiek vietos sutiekėme į iCloud, ar tai yra apmokestinta? Jūs gaunate 5 GB su įrenginiu, o toliau visa tai yra tam tikri planai, jūs galite papildomą pirktis. Asmeniškai aš naudoju daug įvairiausių servisų, tame tarpe Dropbox, Google Drive ir taip toliau, kur aš turiu dar atitinkamai irgi priėjimą ir plus aš, kaip minėjau,
aš turiu prieimimą prie 1 TB savo namų disko ir man jau nebeaktualus šitas klausimas. O tie dokumentai, tiem dokumentams, muzikai, kuri yra į cloud'e 5 GB, man yra per akis. Taip. Taip. Yra klausimas toksai. Taip pat minusas planšetė, kurią galima naudoti naršymui internete ar filmų žiūrėjimo, o su darbu prašiau. Ar galima su juo paleisti pilną vertį Office, kaip su programėlėmis, kuriuo mes turime darbinėme kompiuterį? Na, čia turbūt klausimas ne tik tai iPad, klausimas, ar galima su planšetė atlikti tą darbą, ką mes darom ofise. Aš manau, kad čia priklausomai, ką jūs darot. Bet asmeniškai aš manau, kad man patogiau yra, jeigu daugiau ilgiau dirbti su dokumentais, man patogiau yra stalinis kompiuteris, bet tai niekiek nesumenkina galimybės, kad aš galiu būti mobilus, savaitgalį išėjęs į mitingą pasimti vien tik tai iPad ir turėti vis prieigą prie visų savo dokumentų ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu atsakymas ar patogu, tikrai labai patogu kurti dokumentus iPad, atsakymas mano yra ne. Todėl, kad tai yra vis tiek mažesnis ekranas, bet minimaliai redaguoti, skaityti tikrai yra patogiau. Taip, dar yra paskutinis gal klausimas. Muziką kurti galima, ar kažin, ar gali padėti man darbe, ar mano vaikui moksle. Tai iš tik, galbūt, kad kažkada mes padarysim atskirą prezentaciją šita tema, nes tai yra... Aš tai nežinau geresnio instrumento mokslui kaip šito, nes pas mane yra labai labai daug švietimui skirtų programėlių šitame įrenginyje, nes priklausomai turbūt kokio vaiko amžiaus ir atitinkamas yra turinys. Sakykime, mažam vaikui yra daug įvairiausių programėlių, na, tarpę mokytis skaičiuoti, rašyti, piešti, klausyti muzikos, kurti filmukus ir visa kita, labai daug. Toliau eina turbūt didesni vaikai, kur yra įvairiausios knygos, užrašai ir taip toliau. Toliau galbūt eina iTunes U yra toksai ypatingai, sakykime, jaunimui, studijuojančiam arba vyresnių klasių iTunes U. Tai yra didelė prieiga įvairiausių universitetų, virš 800 universitetų, virš 500 gal ten mokyklų, kurios deda įvairiausią medžiagą, įvairiausiam temam apie įvairiausius dalykus. Tai va, tiesiog reiktų iTunes U atsiminkit ir paieškokit, jeigu yra jūsų vaikas yra vyresnis. O anglų kalbai tenai mokytis, geografiją susipažinti, skeletonai, periodinės lentelės, matavimai, na, aibė. Na, gal mes padarysim kažkada atskirą sesiją, vien tik tai kaip mokytis ir mokytis su iPad, nes tai yra labai plati tema. Na, tai ačiū Jums už klausimus, ačiū, kad žiūrėjot. Ir tie, kurie turi dar daugiau klausimų, iš tikrųjų yra nuostabi knyga, tai yra netgi 675 patarimai ir įvairiausi dalykai susijęs su iPad. Ir tikrai rasite prekybos vietose šitą knygą ir ten yra įvairiausių atsakymų, taip pat tame tarpe yra apie jailbreak ir visus kitus, kuriuos čia mes gavom. Ir tapsite tikrų profesionalų ir galėsite ir man tokį seminarą pravesti. Na ir atsisveikinimui aš turiu pristatyti Jums vieną tokią revoliucinę technologiją, ką iš tikrųjų išrado Apple. Ir aš tam reikalui aš naudosiu savo iPhone. Aš manau, kad Jums gerai matosi. Tai yra, iš tikrųjų išrado tokį dalyką, tai yra spausdinimą iš telefono tiesiogiai čia pat. Ir iš tikrųjų aš atspausdinsiu Jums savo vizitinę kortelę. Matote, aš paspaudžiau printerio mygtuką ir matote, šitas mano kortelė yra telefone. Dabar mes paimti reikia ir ištraukti. Štai, ačiū Jums ir geros dienos.